Viens, du, trys. Aš Benas. Mano vardas Ramon. Aš Tėjus. Pažintum. Vaikam ir ne vaikam. Labas, kas tu? Mano vardas Algirdas. Aukštas instrumentas. Šitas instrumentas dabar vadinasi trimitas. Anksčiau jį vadino dar seniau triūba. Buvo patogiau, visi sakydavo triūba, triubočius, o dabar trimitas ir aš esu trimitininkas. O ką nepagrot? Pagrot? O ką nori, garsiai ar tyliai? Garsiai. Garsiai, jo. Nu, trimitas dažnai groja kaip tik garsias tokias partijas, jis yra vienas garsiausių instrumentų. Ir dažnai groja signalus. Dabar pagrosiu iš Aidos maršą. Gal... Dar kartą. Ne. Prisivalgiau pizzas. Reikia taip va. Nu, gal tau išeis? Ne, apžiūrėti nereikia. Reikia taip, kaip spjauti reikia. Kiekvienu instrumentu galima pagroti bet kokią melodiją.